Labas. Ar esi kada pajutęs, kad tavo namuose lyg ir kažko trūksta? Ne baldo, ne daikto, o energetikos, ramybės, jaukumo. Kristalai tai ne tik žemės dovana. Jie tarsi tylūs namų gyventojai, kurie nieko neprašo, bet daug ką duoda tau. Vienas net nedidelis akmuo gali tapti tuo, kas keičia visą atmosferą. Ne magija, o natūrali, subtili energija, esybė gyvenanti kristaluose, kurią jauti ne protu, o širdimi. Kai kasdienis skubėjimas išsunkia jėgas, kai trūksta įkvėpimo, arba tiesiog tylos viduje. Kristalas tyliai primena, paėmus į rankas, kad viskas jau yra tavyje. Tereikia prisiliesti, pažvelgti, būti, paklausti kristalo, paprašyti jo pagalbos. Klientų atsiliepimai ir posakiai, kad nuo tada, kai kristalai atsirado mano namuose, kažkas pasikeitė, ko negaliu net žodžiais paaiškinti. Ir jie kalba ne apie akmenis, jie kalba apie jausmą pirmiausiai. Apie tą švelnią vibraciją, kurią jaučia ir kūnas, ir siela. Kviečiu tave šiandieną leisti savo patirti tą tylų stebuklą, nes kartais didžiausi pokyčiai prasideda nuo mažų, bet svarbiausia – tikrų dalykų. Kristalai ne tik grožis tavo namuose, bet tai tylūs ir nauji tavo draugai, galingi sąjungininkai tavo kasdienybėje. Namai, kuriuose yra kristalų, tampa jaukesni, šviesesni, kaip kvėpavimas po lietaus, švaresni, kaip ramybė, kurią jauti grįžęs po ilgos dienos, tikresni. Kristalai geba nuraminti, įkvėpti, padėti susitelkti bei atsipalaiduoti. Ne kiekvienas tai pajaučia iš pirmos sekundės, bet beveik kiekvienas po kurio laiko sako, nuo tada, kai jie atsirado mano namuose, kažkas pasikeitė. Kažkam